Labas vakaras. Jūsų dėmesį laida Žemės ūkis. Ar teko girdėti apie žemės ūkio diplomatiją ir užmėgstus ryšius su beveik 170 pasaulio šalių? Taip, žemės ūkio produkcija tampa strateginė preke, atveriančia net ir tolimiausias rinkas. Bet ar tos rinkos svetingos mūsų verslininkams? Apie žemės ūkio diplomatiją artimiausią pusvalandį. Ekonominė diplomatija bendradarbiaujant su Lietuvos maisto pramonės verslu duoda gerų rezultatų. Pernai žemės ūkio ir maisto produktų eksportas iš Lietuvos siekė beveik 5,5 milijardo eurų ir sudarė daugiau nei 19% viso šalies eksporto. Pernai palyginti su užpernai lietuviškų žemės ūkio ir maisto produktų eksportas padidėjo 4% arba 121 milijonų eurų. Eksportas į patrauklias rinkas išaugo kartais, kaip antai į Japoniją padidėjo 4 kartus, į Egiptą ir Kiniją beveik 3 kartus. Pernai eksportavome į 141 šalį, tai yra 9 šalimis daugiau nei užpernai. Po 2014 metų Rusijos politinio produktų embargo Lietuvos verslas sugebėjo atsitiesti ir užkariauti kitas rinkas. Rusijai tiekti pieno ir mėsos produktai jau eksportuojami į Europos Sąjungą. Ieškant įvairesnių eksporto rinkų, eksporto sertifikatų suteikimo procedūros dėl mėsos ir jos produktų eksporto yra pradėtos su 20 valstybių, o dėl pieno produktų eksporto su 6 valstybėmis. Tarp jų Jungtiniai Arabų Emiratai, Omanas, Kataras, Pietų Korėja, Alžyras, Malaizija, Australija ir kitos. Šiemet gauti eksporto leidimai į 3 valstybes. Į Japoniją, Lietuva parduos paukštieną ir jautieną, į Kanadą kiaušinius, į Meksiką pieno produktus. Apie žemės ūkio diplomatiją šiandien kalbėsime su žemės ūkio viceministru Rolandu Taraškevičiumi. Sveiki. Ir Egidijumi Mackevičiumi. Jis yra Lietuvos mėsos perdirbėjų asociacijos direktorius. Taigi apie diplomatiją. Prieš 3 metų užsivėrus Rusijos rinkai, ar ne, mūsų verslininkai, eksportuotojai turėjo persiorientuoti. Sakykite, ką pavyko padaryti per tuos 3 metus ir kokią situaciją paveldėjote? Iš ties, jūs labai teisingai paminėjote, 2014 metų rugpjūčio mėnesį Rusijos federacija įvedė eksporto draudimą didžiai daugumai žemės ūkio ir maisto produktų Europos Sąjungos maisto eksportuotojams. Tai per vieną dieną netekti vienos iš pagrindinių rinkų mūsų verslui, mūsų įmonėms iš tikrųjų buvo didelis iššūkis. Ir vyko vyriausybės lygmenyje vyko iš tikrųjų labai svarbus darbas ir atsakingas darbas ieškoti, padėti verslui surasti tas vadinamas alternatyves trečiųjų šalių rinkas ir aišku taip pat padėti įsitvirtinti įmonėms Europos Sąjungos vidaus rinkoje. Ir manau, kad iš tikrųjų tas darbas nebuvo veltui. 3 metų įdirbis parodo, jau dabar turime tikrai skaičius, parodo, kad didžiai daugumai sektorių maisto sektorių, tos alternatyvos buvo rastos ir, sakysime, 17 metų pavasarį jau tie eksporto lygiai, kurie buvo eksportuojami Rusijos federacija, jau iš esmės yra atstatyti. Aišku, dar yra tam tikri sektoriai, tam tikros maisto pramonės rytis, kur dar įdirbis reikalingas. Aš pirmiausia turiu mintyje pieno sektorių ir vaisiai daržovės, dar kiti sektoriai, bet iš esmės tas rinkos praradimas, kurio netekome minėtą 14 metų vasarą, jau yra kaip ir atstatytas. Pone Egidijau, juk puikiai pamenat, turbūt ar jau pasimiršo tą situaciją, kai daug kas laidoja verslus ir sakė, bus blogai, bet panašu, blogiausi scenarijai neišsipildė. Kaip jūs tuos 3 metus vertintumėt tas ėjimas į kitas rinkas? Ar tai buvo pakankamai sudėtinga, ar turėjot pakankamai pagalbos, tarkim, iš vyriausybės, iš kitų? Taip, tai situacija iš tikrųjų buvo sudėtinga, nes Rusija buvo viena, bet į pagrindinę rinką faktiškai šiuo atveju. Ir kada mes pradėjome ieškoti alternatyvių ir vyriausybės prašym pagalbos ir aukščiausių valstybės pareigūnų pagalbos ir paaiškėjo, kad tas procesas iš tikrųjų nėra toksai paprastas. Tas atidaryti tų trečiųjų šalių rinkas yra tikrai reikia padirbėti ir dažnai mes per krizę išgirdavom tokius priekaštus. Tai ką jūs veikiate maždaug 10 metų? Tai vat man dabar paaiškėjo, kad 3 metus dirbame 200% ir vis tik tai dabar judame į priekį, bet dar, kad sakytume, kad esame tobuloje situacijoje, tikrai negalime. Labai labai gera situacija yra, kad mes buvo atidaryta Amerikos rinka
rinka, Jungtinių Amerikos valstijų rinka, tai yra praktiškai mes pirmi Europos Sąjungoje buvome atidaryti, tai buvo labai didelis valstybės indėlis šičia, valstybės aukščiausių pareigų, ministerijos indėlis ir mes dabar iš tikrųjų dirbame, dalyvaujam parodose, jau 2 metai ištisai ten važiuojame, mūsų žmonės ten bando užmėgsti tos kontaktus, ryšius ir matome, kad iš tikrųjų tai yra labai perspektyvi rinka ir tai gali būti labai, labai svarbi alternatyva. Taip pat galima kalbėti ir apie kitas rinkas, tokia kaip Kinija. Kinija irgi laikome ypatingai svarbią rinką ir artinant mūsų žaliavų bazę, jautienos galimybės vežti. Tai yra tai viena tokių rinkų, kur iš tikrųjų galima išvežti dar daugiau negu į Rusiją, tik tai mums reikia sugebėti ten įeiti. Tai vėlgi taip sudėliojus tą visą chronologiją, tai mes turime tikrai tokias perspektyves, kalbame taip pat ir apie musulmoniškas šalis. Vėlgi net buvo pakeista įstatymas, pakeistas ten, kuris leidžia atlikti tam tikrus ritualinius skerdimus, kurie jau tada musulmonų šalis pradėjo su mumis kalbėti. Nes iki to laiko nei kokia Saudo Arabija, nei koks Iranas su mumis nesikalbėjo, nes tiesiog nebuvo leidimų, nebuvo galima to atlikti. Ir dabar iš tiesai delegacijos važiuoja, grįžo šią savaitę iš Alžyro mūsų žmonės, dabar yra kito Iranį išvažiavę. Tai tiesiog yra tikrai daug to darbo, tikrai daug. O rezultatai iš tikrųjų pamažu matosi. Kalba tik apie mėsą, bet kalbėkime ir apie pieno produktus, tas pačias daržovės, ar ne? Kaip yra su šiais produktais? Kaip suprantu, pagrindinis rūtas yra mėsos eksportas, ar ne? Tikrai ne, tikrai ne. Mėsa toli gražu nėra, net sakysim, Lietuvos maisto eksporto struktūros penketukė, sakysim taip. Ten ilgą laiką dominuoja ir karaliauja mūsų grūdai, javai, kuriuos mes iš tikrųjų eksportuojame į labai nemažai pasaulio šalių. Pieno sektorius yra antroji vietoj šiuo metu. Ir iš tikrųjų net ir vertinus tos praradimus, prieš tai minėtus praradimus netekus Rusijos rinkos, pieno sektorius tvirtai yra antroji vietoj, bet su labai dideliu potencialu. Ir jau kolegos paminėtos prioritetinės mūsų valstybių prioritetinės eksporto rinkos, kaip Jungtinės Amerikos valstybės, Kinija, Japonija, Įlankos valstybės, iš tikrųjų pieno sektoriui atveria neišmatuojamas, sakysim, galimybės ir potencialas. Vaisiai daržovės taip, mes turim specifinę situaciją, kad nemažai eksporto per mūsų šalį vykdavo tas vadinamas ir eksportas, nes iš tikrųjų neauginame nei egzotinių vaisių, nei daržovių, tačiau turim savo labai svarbių pozicijų šitoje srityje, tai šita dalis irgi yra svarbi ir potencialas yra didelis. 170 šalių. Į tiek šalių mes turim tą potencialą eksportuoti. Bet kiek, na, tos galimybės yra realios? 141 šalis šiais metais, kur nors kilogramas, nors kažkoks tai kiekis vieno ar kito produkto ar žaliavos buvo išvežtas. Bet irgi labai skiriasi ta eksporto geografija ir šalių skaičius, realių šalių, į kurias vyksta eksportas skaičius. Pavyzdžiui, pieno ir pieno produktų eksportas vyksta maždaug 80 šalių. Mėsos, Egidijus, neleis pameluoti, turbūt kažkur 30 kelios skirtingos šalis. Taip, yra iš tikrųjų didžioji dauguma mūsų eksporto vis tebe vyksta į Europos Sąjungos vidaus rinką, tai yra mūsų tokia, kaip sakyt, amortizacija, kur turime gerus kontaktorius, iš tikrųjų veikiame, operuojame vienoje erdvėje lygiomis sąlygomis su kitų Europos Sąjungos valstybių narių gamintojus, operatorius, vienos taisyklės ir panašiai. Kalbant apie vadinamas trečias šalis, tada reikia jau žiūrėti atskirai kiekvieną sektorių ir žiūrėti atskirai kiekvieną šalį, nes leidimų, reikalavimai, sertifikatai labai skiriasi šalis į šalies ir čia labai reikalingas iš tikrųjų didelis įdirbis valstybės institucijų, veterinarinės tarnybos, valstybinės augalų apsaugos tarnybos ir panašiai. Sakykit, o pakuotės, tūriai, skoniai, ar pajėgus mūsų perdirbėjai gamintojai įtikti toms užsienio rinkoms? Juk skoniai skiriasi. Iš ties taip, ir iš tikrųjų, kai kalbam jau nebe žaliavinį produktą, bet jau apie tą galutinį produktą, kurį mūsų gamintojai nori
tose valstybėse padėti lentynas, tai taip, yra atskiriamas atskiros receptūros, tyriama rinka ir tikrai bandoma pataikyti į tos šalies vartotojų lūkesčius, į skonines savybes, tai tikrai taip. Aš irgi norėčiau papildyti, tarkim, dėl skonio, nes iš tikrųjų galima tą mūsų mėsos verslą išskirti į tą žaliavinę mėsą ir mėsos gaminiai. O mėsos gaminys tai yra galutinis produktas ir jau čia tikrai priklausai nuo vartotojo. Nuo vartotojo skonio, nuo jo įpročio ir dėl to, dėl ko mes labai džiaugiamės Amerikos rinką, dėl to, kad mes ten turime išeivyje labai didelę ir turime išeivyjų ne tik tai lietuvių, bet ir kitų kalbų, ir rusų, ir lenkų, ir latvių, kurie iš tikrųjų žino, kokius mes gaminius gaminame ir tai išeivyje iš tikrųjų norėtų tų skanių lietuviškų gaminių ir dėl to taip va, taip, skilandžius, dešos ir visi kiti, tai yra labai, labai, nu, mes matome, tai yra labai didelį potencialą. Aišku, va, šiuo atveju tas potencialas mūsų ne visa nepilnai išnaudojamas, kad dėl va tokia problema kaip kiaulių maras. Iš tikrųjų, va, visuomenė taip atrodo, tai yra kažkiek iš šalies, čia kažkokio kaimo problema, bet va, dėl kiaulių maro mes to skilandžio negalime iš pusės Lietuvos, nu, tarkime, iš tų zonų išvežti į Ameriką ir tiesiog va, jie negali jo paragauti. Tai va čia yra tam tikri niuansai, kurie jau ne visai nuo mūsų priklauso, ne visai nuo mūsų valstybės priklauso, nuo aplinkinių valstybių, kad tiesiog tas maras jisai blokuoja ir jisai blokuoja mūsų tą potencialą, nu, tu kaip ir turi rinką, bet tiesiog dėl lygos, va, dėl to pavojingumo tu negali. Ir dėl to mėsos va sektorius, mes iš tikrųjų pas mus atrodo, kad čia vien tik apie mėsą kalbama, bet problemų dažniausiai būna su mėsa. Nes yra labai griežti maisto saugos reikalavimai, reikia praeiti eilę sertifikatų ir, pavyzdžiui, pienas arba pieno milteliai, jie turi žymiai lengvesnius, nes tiesiog ten yra kitos sąlygos. Apie reikalavimus, kriterijus, kurių turi laikytis mūsų eksportuotojai tam, kad užkariautų užsienio rinkas, kalbėsime iš karto po reklamos, likite su mumis. Grįžtame čia į studiją. Šiandien šnekamės apie diplomatiją žemės ūkyje, apie žemės ūkio diplomatiją. Mano svečiai yra žemės ūkio viceministras Rolandas Taraškevičius ir Lietuvos mėsos perdirbėjų asociacijos direktorius Egidijus Mackevičius. Prieš pertraukėlę kalbėjome apie reikalavimus, kriterijus mūsų eksportuotojams. Taigi, su kokiais iššūkiais susiduria žemės produkcijos perdirbėjai naujose rinkose. Kiek žinau, reikalaujama atskirti gamybą nuo perdirbimo, reikalaujami sertifikatai ir taip toliau, apie ką ir kalbėjom. Taigi, kokie tie iššūkiai, ar jie įgyvendinami? Iš tiesų, iššūkių reikalavimų turim nemažai, kaip jau minėjau, skirtingos valstybės taiko skirtingus reikalavimus, bet vadinamos ekonominės diplomatijos pastangomis iš tikrųjų yra atstovai, diplomatinis tinklas, ambasadose dirba diplomatai ekonomistai, dirba tam tikrose prioritetinėse rinkose, net žemės ūkio atašė, kurie irgi, sakysim, mūsų verslui padeda labiau susivokti tų šalių reikalavimų painiavoje ir įvairiuose, sakysim, raizgalynuose. Tai iš tikrųjų taip reikalavimai yra. Yra įvairūs, tie vadinami tarifiniai ir netarifiniai barjerai, tai tarifiniai reikalavimai, tai mes žinom, kokie yra, sakysim, atskirų valstybių narių, Lietuvos, kaip ES valstybės vienos iš narės, prekybos režimo su kita trečiaja šalimi, tai ten gali būti didesnis ar mažesnis importo muitas ir panašiai, tai tie, sakysim, reikalavimai yra vieši, skaidrus, aiškus, patinka jie mum ar nepatinka, bet yra daug įvairių tokių vadinamų užslėptų reikalavimų, tų vadinamų netarifinių barjerų ir su šitom problemom reikia iš tikrųjų labai aktyvaus. Kokie tie barjerai, na pavyzdžiui? Na, mat, pavyzdžiui, iš tikrųjų yra reikalavimas, kad jeigu, pavyzdžiui, dėl kiaulių maro, Japonai reikalauja, kad ta gamykla, kuri gamins jautieną Japonijai, joje neturi būti skerdžiamos kiaulės. O pas mus viskas yra integruota, tai yra integruota ir gamyba, ir tas pats skerdimas, ir tas išpjaustimas, ir dešrų gamyba, ir dabar, tarkim, atskirti visiškai tą, tai yra, nu, pakankamai tikrai sudėtingas reikalavimas, ir tada klausimas iš tikrųjų pakyla, kiek tai mums verta ir kiek tas Japonas nupirks. Bet palaukit, prakalbam apie Japonijos rinką, man tai vis dėlto skamba egzotiškai. Japonai,
kurie iš principo daug žuvies valgo. Kuogi jie turėtų ten, nejaugi mes jiems vešim savo kumpius, dešras ir išpėvose. Jie mėsos suvalgo 100 kg gyventojai, mums dar reikia jų toli. Jie vieni didžiausių mėsos vartotojų yra japonai. Ir japonai. Ir ypač jie naudoja, ypač su produktus labai stipriai naudoja, tai yra vat, pas juos labai įprasta ten ir skrandukai, ir visokios, vat, jie tos visokius sušius deda, ten iš tikrųjų tikrai labai didelė, labai įvairi, turtinga šalis, dėl to neturi labai didelę maisto vartojimo įvairovę, ir tada reikia labai daug Bet visko. Mėsa, mes kol kas japonų, kaip suprantu, nustebinti negalim, nes tiesiog netitinkam tam tikrų reikalavimų, ar ne? Mes jos nustebinti galim, bet reikalavimai yra tiesiog mums dar kol kas. Tai dabar jau tiekiama yra mėsa. Kol kas aš negaliu patvirtinti to tiekimo, tiesiog yra dirbama, nes pastoviai atvažiuoja verslininkai, derinamės, nes aišku, jie paprašė, nu, jie suprantat, tai yra kiekiai trupučiuką kiti, jie paprašė, tarkime, ten 1000 tonų patiekti ten skrandžių, tarkime. Per metus. Tarkime, tokį tiekimą, tai mums praktiškai reikia visas Lietuvos karves paskersti, kad tik tai tą reikalavimą, mes mes norėtume japonas parduoti, ne tik tai tą, ką jie norėtų ten tą ausytę rodėgytę. Mes norėtume ir nugarinę jam parduoti ir tą inkstą ir visą kitą. Tai yra, kad bandome surasti klientus, kurie ima ne tik tais selektyviai kažką, bet reikia, kad imtų visą tą mūsų paletę. Tai va čia va yra mūsų didysis darbas ir diplomatų darbas. Ir štai aš noriu labai pabrėžti mūsų ambasadų reikšmę. Ambasadų reikšmė dabar, va, po prieš tos 3 metus pamatė, yra ypatingai svarbi. Jeigu yra susirašinėjimas, tarkai, iš ministerijos pusės, iš veterinarijos pusės, jeigu nėra ambasadorius, faktiškai raštas nueina ir jisai galbūt grįž, galbūt negrįž, gal po 3 mėnesių grįžta, po 4 mėnesių, jeigu yra ambasadorius, ambasadorius praktiškai gali prisibelsti prie visų tų, visas tas duris ir va, prezidentės vizitės į Emiratus, mes Emiratuose labai prašome ambasados. Nes jeigu bus Emiratuose ambasada, mes galime kalbėti su Saudo Arabija, su Kataru, su visom kitom valstybėm, praktiškai vietoje teritorijoje. Ir va čia yra ta diplomatija. Turime pavyzdį Danijos, visur kitur, kur išvystyta šita sistema yra perspektyva, tai tada verslas gali rinduotis. Nes žinome, jeigu bus ambasada po 2 metų ar po 3 metų kažkam regione, mes iš karto darom namų darbus. Tai yra ir remimo programos, ir viceministras apie Europos Sąjungos remimo programos. Ten reikia vėl 2 metų, kad vien tik tai eitum į tą programą, kad pasiruoštum. Tai yra toksai didelis darbas ir jisai ypatingai svarbus. Kaip tik šią savaitę grįžta eurokomisaras, ar ne, iš tam tikrų žvalgytuvių rybų. Taip, iš tikrųjų, tiek valstybės lygmenyje, tiek ir Europos Sąjungos lygmenyje ta ekonominė diplomatija vyksta ir iš tikrųjų Žemės ūkio ir kaimo plėtros komisaras ponas Filas Hoganas labai aktyviai dalyvauja trečių šalių rinkų paieškų Europos Sąjungos maisto gamintojams ir kaip tik pereitą savaitę jis grįžo iš prekybinės misijos Saudo Arabijoje ir Irane ir aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad jau šiemet kelintoje komisaro misijoje pavyko įtikinti mūsų verslą, mūsų įmonės, asociuotas struktūras dalyvauti tose misijose, nes iš tikrųjų komisaro vizitas atveria, sakysim, daug durų atveria tose šalyse, gali užmėgsti įvairius naudingus kontaktus, susirasti importuotojus, distributorius ir panašiai. Kas yra daroma, kad Lietuva būtų stipri ne tik žaliavos, bet ir žemės ūkio produktų eksportuotoja? Iš tikrųjų taip, tai yra vienas iš tų tikslų, ką norėtumėm pakeisti mūsų eksporto struktūroje, tai kad kuo daugiau pridėtinės vertės atsirastų mūsų eksporte, kuo didesnė dalis būtų perdirbama Lietuvoje, auginama, perdirbama ir paskui eksportuojama Lietuvoje. Tai kai kuriuose srityse, kai kuriuose sektoriuose, tai didžioji dauguma produktų taip ir yra eksportuojami, kaip perdirbti produktai ir dalis ir mėsos sektoriaus, ir pieno sektoriaus. Reikia dar pasistengti dėl grūdų, nors irgi turim iš tikrųjų labai gerų pavyzdžių, labai stiprių mūsų grūdų perdirbėjų, kurie iš tikrųjų didžiąją dalį savo produkcijos eksportuoja, ar tai būtų avižiniai dribsniai, ar grikiai perdirbti ir panašiai. Ir turiu mintį tą pačią Japoniją. Trumpai, jeigu dar grįžti prie Japonijos, iš tikrųjų maisto eksporto prasme tai yra viena iš patraukliausių pasaulio rinkų. Neveltui Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas
dabar kalbėdamas apie savo eksporto ir prekybos balansų prioritetų perbalansamą, sakysim, Japonija mini kaip vieną iš pagrindinių tikslų. Ir Europos Sąjunga, derėdamasi su Japonija, šiuo metu kaip tik yra baigtos laisvos prekybos susitarimo, jau tie apmatai, sakysim, tai maisto sektoriuje, tai yra viena iš tų rinkų, kur tu galimybės yra neribotas ir kur tu turi iš tikrųjų daug interesų. Japonija, dar įvairiausių rinkų, kokių tik tai gali būti, Taivanas, Malaizija, Brazilija, Alžyras, Australija, na, begalės šalių. Todėl pabaigai toks klausimas, tai kokios dar rinkos yra neužkariautos arba kokias norėtume dar užkariauti? Be Japonijos, aišku, apie kurią ką tik kalbėjom. Pietų Korėja, labai svarbi. Praktiškai tos Azijos šalis, o aplinkinės jos turtingos. Jeigu valstybė turtinga, mes iš tikrųjų norėtume būti. Pietų Afrikos Respublikoje yra nauja ambasadorė, tikrai dirba, yra, mes eilėje gal 6 metai turėsim, kol mums patvirtins sertifikatą, bet tas darbas jau pradėtas. Ir jisai pradėtas dar prieš porą metų ir tai jau visien yra perspektyva. Ir galbūt mes kaip verslininkai norėtume akcentuoti, kad mums iš tikrųjų mėsos sektorių tas sertifikato atidarymas, jisai yra ne visada turi priklausyti nuo ekonominės situacijos. Tai yra tiesiog turėtų būti nuoseklus darbas, nes situacija rinkose keičiasi. Patpigo ten Brazilijoje, ten pakrito Brazilijoje realas kursas, iš karto atpigo brazilišką jautieną. Ir tie, kurie jau pirko iš mūsų, jie jau nebeperka. Todėl mes turėtume turėti alternatyvą, kad vėl nesigautų taip, kad mes dirbame tik su keliom rinkom, o dabar va reikia kažkur kitur vežti. Tai va tas nuoseklus darbas tiesiog ne visai priklausantis nuo esamų dabar va ekonominės situacijos, jisai turėtų būti vykdomas ir va iš to mes iš tikrųjų prašome. Na ir trumpai, viceministrė. Laidai skirtas laikas baigėsi, apibendrinant, kokios rinkos liko neužkariautos. Iš tikrųjų, tas skaičius paminėtas yra įspūdingas ir jungtinėse tautose nebeliks šalių, į kurias galėtumėm eksportuoti. Aš manyčiau, dabar reikia orientuotis nuo rinkų kiekybės į kokybę, kur dirbame tose rinkose. Iš tikrųjų, rinkų sąrašas jau yra išplėstas. Dabar turime dirbti prioritetinėse rinkose su konkrečiais produktais ir iš tikrųjų tikiu, kad tas proveržis dar didesnis ateinančiais metais turėtų įvykti. Ačiū. Šiandien mano pašnekovai buvo Žemės ūkio viceministras Rolandas Taraškevičius ir Lietuvos mėsos perdirbėjų asociacijos direktorius Egidijus Mackevičius. Ačiū Jums. Likite su InfoTV.